So, coach, second leg of the match in Carlos Mindaugas Cup is over. Your team win easily or not? What are your thoughts about this match? First, to congratulate to my players, to congratulate to Shilute, because they are a good team. No matter how finished today the result, I think they will do good in Enkel. And for our game, yes, I am satisfied. We did 25 assists. We shared the ball. First half we have problem a little bit to speed up the game. After this we speed up the game and that's open for us easy points. Giedrius Staniulis looks really good first match in LKL. 15 points today, also double-double. How he looks for you? So he is doing his job and I said last time that still he's catching the system. He's finding he can improve more, I think. But for me, it's expectable because he is a good level player. Your team scored 98 points, not 100. A little bit sad. Maybe you had like plans for a dinner because a player who reached 100 points doing something. Yeah, no. Yeah, that's between the guys. But for me, no matter this. I look just how team play. For me, no matter we win 30 or 2 points, the win is win. Taigi, treneri, baigėsi atsakomosios rungtynės Karaliaus Mindaugo taurėje čia Lietuvoje. Na, kokie pirmieji komentarai, įspūdžiai apie šį mačą? Na, džiaugiuosi vien tuom, kad sugebėjom vis tiek 2-3 kelnius laikytis. Be abejo, atvažiavom ne pilnos sudėties, bet trijų pagrindinių savo žaidėjų. Tai kitiem vaikinukam gal buvo gera patirtis prieš LKL komandą sužaisti, tai bent tiek gerai, o rezultatas, aišku, liūdina šiek tiek, kad nepasipriešinom iki pat galo, bet tęsime ir ruošimės savo lygos kovoms. Galbūt po pertraukos pritrūko ir tos pačios rotacijos ir energijos prieš Alytaus klubą? Be abejo, nes mūsų pagrindiniai dabar žaidėjai, aš kiek mačiau, 30 po 30 su virš minučių žaidė, tai dar trečiam kelinį, dar kažkiek, kiek turėjom likuti energijos, dar išnaudojo, bet jau ketvirtam visiškai nebeturėjom. Reikia nepamiršti to, kad dar buvom 2 savaitės izoliacijoje, tas prisideda. Turėjom tik tais 2 treniruotės, 1 varžybas, tai dar fiziškai nesam pilnai pasiruošę, dėl to jautėsi šiandien. Po pertraukos Tomasas toksai gerokai rimčiau atrodė, jeigu pirmoje pusėje viso labo 2 taškai, tai pertraukos ėmė rodyti, ką moka. Na, jis mėgsta supykti, mėgsta parodytis vis tiek savo charakterį, jeigu kad ir kažkas nesiseka. Aš tikrai žinau, kad jisai stengsis 100% ir kompensuos ir bandys atidirbti visada.